Lietuvoje yra ta tokia antipatija turtingiam žmonėm. Aš manau, kad gal yra posovietinėse šalise pakankamai nemažai ir čia pagrindiniai turbūt du aspektai yra. Tai vienas dalykas yra tas posovietinis palikimas, kai atrodo, žinai, kad yra pyragas, kaip nusinių taip ir būdavo, kad jeigu turtas bendras, tu dirbi kažkokiam ten, žinai, dešrelių fabrike ir kažkas pasivogė daugiau dešrelių pasiėmė, tai visiems kitiems liko mažiau. Tai žinai, čia atrodo, kad tą pyragą, jeigu vienas didesnį gabalą atspjovė, mums visiems liko mažiau, tai iš mūsų pavogė. Ir žmonėms tas mentalitetas dar likęs, atrodo, kad jeigu tu uždirbai, nežinau, ten 10 000, tai dabar jam mažiau liko. Bet jis nesupranta, kad tu tiesiog didesnį pyragą iškepi, tu papildomą pyragą iškepi, žinai. Tai va tas būna. O kitas dalykas labai svarbus irgi. Jeigu pats žmogus, sakykim, nedaro, nepasiekęs kažko, ten neturi, neuždirba ir jo, žinai, pasteisimas būna, kad tai čia neįmanoma, čia, žinai, ten Lietuvoje ten tas, anas ir bam, tu pradedi uždirbti. Tai jam tada, žinai, akis bado tą, kad tu padarei, tai tada jisai pats savo ieško pasiteisinimų, dėl ko jis nepadaręs. Tada suras, kad tai tu prisivogęs vadinasi, tu ten, žinai, čia tau pasisekė, tau čia padovanojo ir panašiai. Ir tada lengviau, žinai, ant kito sustumt, kad maždaug čia jisai blogas toks anoks, ir realiai psichologinis pasiteisinimas tau, dėl ko aš iš tikrųjų nieko nedarau, dėl ko aš neturiu, esu nepasiekęs. Tai manau, kad šitie du dalykai, žinai, kad atrodo, kad atimė iš tavęs. Nu, čia, žinai, toksai jo, posovietinis įsitikinimas, jog ribotas yra kažkoks tai pinigų išteklis, nes, na, buvo uždara valstybė, imperija ir dabar tai tas pyragas, žinai, gali atplaukti internetu iš kažkur kitur. Taip. Ir nebūtinai iš vietinės rinkos ir tu gali uždirbinėti pinigus gyvendamas Lietuvoje iš užsienio kapitalo. Ir tai visiškai nesusijęs su tuo, kas gyvena Lietuvoje, žinai. Tai tas pyragas, kaip ir tu sakai, jis atkeliauja iš kitur ir mes jį tiesiog turim didesnį čia. Ir nesupranta kiti, kad jeigu jisai atkeliauja iš kitur, tai kad tas žmogus uždirba daugiau pinigų, tai tau geriau, nes ne tik, kad jisai mokesčių sumoka, bet jeigu jis net ir mokesčių nesumoka, kitose šalyse tave pritraukia, pavyzdžiui, žinai, kad tu nemokėk mokesčių 10 metų, bet čia gyvenk. Bet esmė tame, jeigu, pavyzdžiui, būna, žmonės dabar neįsivaizduoja, kokie tie verslai yra. Įsivaizduoja, kad turi būti gamykla, čia Maxima, bet verslas gali būti bišas su džemperiu, su kapišonu, sėdi namie prie laptopo ir jisai daro lemą, 2 lemus per metus pelno. Ir jisai nebūtinai, gal sakykim, tų mokesčių, net jeigu jis teoriškai mokesčių nemokėtų, paimtume, nubrauktume, ne? Bet jisai tokias pajamas uždirbdamas, jisai greičiausiai užsakinėja maistą, eina į kavinės, apsipirkinėja, nuomuojasi, samdo kažkokią tą namų tvarkytoją. Tai kiek jisai pinigų ekonomikai išleidžia? Tai vadinasi, kiek jisai papildomai, tu turėdamas tokių žmonių, kiek tu jiem gali paslaugų suteikti ir panašiai. Kiek jis elementariai išleidžia pinigų čionais į vietą. Ir tu prasisuka, jisai, žinai, nuvarys gal, nežinau, į kavinę užsisakys kažką, kavinę užsakys pas kažką maisto, užsakys nusamdys valytoją ir panašiai, visa ekonomika įsisuka. Nu ir dar dažnesnis visų paslaugų vartojimas, nes jeigu, pavyzdžiui, žmogus, kuris mažiau uždirba, jis gal į kirpyklą nueina, žinai, rečiau, nes kainuoja ir galvoja, ai, dar pakentėsiu tas porą savaičių, tas, kuris uždirba pakankamai ir jam neskausminga susimokėti už kirpyklą, jisai eina, tik tai mato, plaukas ataugo, jau žiūrė, kirpyklos kėdėje sėdi. Bet, žinai, einant prie mokesčių, kaip tu galvoji, kurioje vietoje žmonės labiausiai bijo optimizuoti mokesčius iš tavo patirties, kur baimė visiškai nepagrįsta? Žinai, gal daug tų vietų gal yra, kad ne tai, kad bijo, bet būna nežino. Tai yra tikrai vietų tokių, kur tu gali labai paprastai, labai legaliai optimizuoti. Sakykime, pavyzdžiui, iš tokių optimizavimo būdų, kur tu gali labai legaliai, labai paprastai padaryti. Tai lietuviai mėgsta nekilnojamo turtą. Tai vienas iš tokių variantų gali būti nekilnojamo turto flipas vadinamas. Tu pamatei, kad kaimynas padarė, nupirko, aš irgi noriu. Tai pavyzdžiui, aš paimu, nuperku už 50 000, kažkokią lupę nabutą, žinai. Ir jį tada atremontuoju. Padarau ten, nuperku žodžiu medžiagas, viską, padarau remontą figieną, 100 000 remontą įdėjau, būtų vertė 100 pem. Pardaviau 100 pem. Tai dabar gali būti variantas. Arba aš tą dariau kaip fizinis asmuo, tai aš ant savęs nusipirkau, būtų už 5000, tada nusipirkau įrankių kažkokių, ten, žinai, viską susipirkau, kad padaryčiau remontą, nusamdžiau meistrų kažkokių, padariau remontą ir jį pardaviau 100 pem. Gaunasi finale, aš už būtą sumokėjau pem, į remontą įkišau 100 000, pardaviau 100 pem, aš pelno neturiu, realiai. Bet pagal mokesčių inspekciją, mano GPM man reikės mokėti nuo pirkimo kainos minus pardavimo kainą. Aš negaliu atskaityti jokių išlaidų. Tai vadinasi, visus remontus, ką aš dariau, visas, ką aš pirkau, nieko. Tai aš dabar, jeigu, pavyzdžiui, dar sutapo taip, kad progresinis GPM man taikomas ir aš, sakykim, turiu dar kitų pajamų, tai gali būti taip, kad man nuo viso to pardavimo reikės mokėti 2% GPM. Tai dabar gaunasi sumoju, aš realiai nieko neuždirbu, aš tiesiog išleidau ant visokios įrangos, man gal liko įrankių, kažko liko, bet aš realiai dabar turiu mokėti 2000 eurų GPM. Aš lygiai tą patį galėjau daryti, bet kitaip. Tai jeigu man būtų kažkas pataręs, aš galėjau sudaryti mažąją bendriją, ant jos nupirkti už 50 000, tada supirkti visą įrangą, viską remontą tą patį padaryti už 100 ir parduoti. Ir šituo atveju tada su mažąja bendryje aš galėčiau skaityti išlaidas. Tai visus remontus, ką aš dariau, ten meistrus, ką pirkau, įrangą kažkokią, aš viską įtraukčiau į sąnaudas. Ir tada gautųsi, kad aš už tą būtą mokėčiau 0.
Tai ir skirtumas gaunasi, aš padariau lygiai tą patį, tik tai skirtumas. Arba ant fizeko, arba ant mažosios bendrijos. Vienu atveju aš moku 2 000 eurų GPM, kitu atveju aš moku 0 pelno mokestį, nes pelno negavau. Arba iš kitos pusės vėl variantas, nebūtinai įmonė vis laiką geriausia. Jeigu aš, pavyzdžiui, perku planas toks pat, bet aš, sakykime, šiuo atveju, aš gal nieko nesamdysiu, aš viską pats darysiu. Aš ten, tėvukas padės, brolis padės, mes ten remontą patys padarysim, medžiagų turim savo ten kažkokių dažų senų likę. Labai madinga Lietuvoje. Jo, tai va, tai tokia atveju aš vėl perku už PM, padarau visą remontą, bet man tas remontas, pavyzdžiui, ten, nežinau, nekainavo nieko. Bet aš pakėliau vertę, sakykime, aš nusprendžiau, kad aš tą būtą nuomosiu 10 metų. Aš jį paleisiu nuomai, po 10 metų parduosiu. Tai dabar opcija tada, tai jeigu aš tą patį daryčiau ant mažosios bendrijos, tai aš būčiau nupirkęs, aš pranuomuočiau. Už nuomą man reikėtų mokėti 17% pelno mokestį, žiūrint, koks mano status bendrijos, bet sakykime, kad neturiu lengvatinio. Ir jeigu norėčiau pinigus išsiimti, dar reikėtų sumokėti man 15% dividendų. Tai man sumoje gaunasi apie 2% jau nuo nuomos, Kitas dalykas tada, jeigu aš tą turtą parduosiu po 10 metų ir įsivaizduokim, aš nupirkau už PM, ten pats paremontavau, bet išlaidų jokių nepatyriau, negaliu pagrysti jų ir parduodu už 10 metų už 105 000. Tai man dabar skaitysis, kad aš iš nuomos uždirbau, įsivaizduokim, kad po 10 000 per metus, pavyzdžiui, iš nuomos gaunu, tai per 10 metų bus 100 000 plus nuo pardavimo 100. Tai aš dabar gaunasi ant popieriaus per 10 metų turiu 200 000 pelno, nuo jo aš turėsiu sumokėti 17% pelno mokestį ir 15% dividendų. Tai gausis, kad, apie 2% sumoko, tai aš jau gaunasi kiek? Šiam 4 000 grubiai turiu sumokėti. Bet jeigu aš lygiai tą pačią schemą būčiau daręs ant fizeko, nusipirkčiau turtą, padaryčiau remontą, palaikyčiau 10 metų ir nuomočiau. Tai pirmas dalykas, nuomai aš galėčiau paimti verslo liudijimą. Tai verslo liudijimas man Vilniuje kainuotų apie 600 eurų metam turbūt. 700 eurų metam dabar. Tai aš tada per 10 metų sumokėčiau kiek? 7 000 eurų. Tai jau 7 000 eurų, sakykime, mano mokesčiai, plus būtą, kai aš parduočiau paskui, kadangi būtų suėję daugiau negu 5 metai, man reikia mokėti GPM, ar taikoma lengvata. Taip. Tai vadinasi, mano iš viso to pačio, aš tas pačias pajamas gaunu 100 000 iš nuomos, 100 000 nuo pardavimo, bet vietoj šiam 4 000 aš jau mokėsiu tik tai 7 000. Arba gal aš Alytuj galiu užsiregistruoti Akmenėj, naujoje Akmenėje, arba mama gal mano naujoje Akmenėje registruota, gal aš ant jos verslo liudijimą galiu paimti. Tada liudijimas jau kainuos 100 eurų per metus. Wow. Tai bus jau tada toks skirtumas? Jo, naujoje Akmenėje. Geras, eiksu savo, nežinojau. Ir prikolas, kad tu gali paimti verslo liudijimą naujoje Akmenėje registruotas būdamas, bet pažymėti, kad tu neribojant veiklos teritorijų ir tu gali būti Vilniuje nuomoti to verslo liudijimu. O klausyk, mes su tavim, kai buvom susitikę, tu mane nustebinai, kad mano turtą gali nuomoti kas nori, pasiėmęs verslo liudijimą. Jo. Aš visą laiką galvau, kad nuomoti turtą gali tik tas, kas yra savininkas. Ne, nebūtinai. Jeigu tu, pavyzdžiui, nuomojas visokius Airbnb ar panašiai, tai ypač buvo populiaru, kad tu senamiestį išnuomoji būti ilgalaikį nuomai už, 600 ir jį paleidi trumpalaikį nuomai. Tai tu gali pernuomoti, viskas tvarkoja. Jo labai, jeigu tai yra tavo šeimos turtas, nežinau, ten mamos tėčio, tai jeigu tau leidžia duoda, tai tu gali ir nuomoti. Tai aš, tarkim, galiu turėti turtą ir sakyti, tėti, prisidurk pensijai, imk tą turtą, nuomok. Išsiimk savo verslo liudijimą ir pats užsiimk juo. Taip. Tai netgi tu gali tėčiui išėminėdamas verslo liudijimą. Tai verslo liudijimas yra ir tokia įdomi forma, nes tu kaip ir negali turėti darbuotojų išskyrus šeimos narius. Tai vadinasi, verslo liudijimą, tu kai pildai verslo liudijimą, pasirenki ten viską ir yra vienoje vietoje pridėti šeimos narį. Ir tu pasirenki sūnus, Artūras, dalyvaus kartu. Ir parinkai, ir jūs dabar tam verslo liudijimas yra ant tėčio, bet tu tam verslo liudijime esi kaip darbuotojas, galima sakyti. Ir pajamas realiai gauna jisai, bet aš galiu viską padėti jam daryti. Taip, jisai gauna pajamas. O paskui, jeigu tu, taip sakant, geras sūnus būsi, gal jis tau padovanos. Jo, ir šitoje vietoje mokesčių mokėti nereikia. Smagu, kad pažiūrėjote šį trumpą klipą iki pat pabaigos. Todėl kviečiu visus pažiūrėti pilną epizodą štai čia. Arba ieškokite nuorodos aprašyme. Iki.